Aišku, visų pirma, tikrai žinojom, kad čia atvykus nebus lengva, nenusiteikėm lengvai kovai, tai kas vyko to ir tikėjomės, gal, sakykime, momentais ir ypač gale nebuvo rungtynės gražės, bet jos tokios, kokios yra, mums svarbiausia buvo, sakykime, trys taškai. Bendrai rungtynė įgojo, bendrai paėmus, aš manau, turėjom tą visą ir gal daugiau momentais ir žaidimo kontrolė ir kamulio kontrolė. Buvo, aišku, tokių momentų, kur norėsiu, kad jų galbūt mažiau ir užtikrinčiau sužaistume. Bet tą, ką iki galo išlaikėm ir charakteriais momentais, ir stiprumą, ir buvom organizuoti iki pat galo, ir kas išėjo nauji žaidėjai prisidėjo, tai tas džiugu ir sveikinimai komandai su trim taškais ir jau mintis toliau. Antras rungtynės paėliui su to pačia startinė sudėtim. Ar jaučiat, kad jau atrandat tuos žmonės, su kuriais galit jau eiti sezonę į priekį? Nu, yra, visada yra kažkoks brandolys, pas mums kaip ir šis sezonas toksai kitoks ir galbūt tas brandolys keičiasi visą laiką dėl traumingumo. Tai šiuo metu, vat, kas netraumuoti ir tokie, kas matosi, tai vat, tie yra tie patys. Aišku, iš kitos pusės buvo gal sunkiau, kai tik tais dvi dienos tarpas, tai tie patys, tai reiškia, kad kažkokio šviežumo nėra. Dėl to ir antram kelniui buvo daugiau žaidėjų, kuriam nu, irgi norėjos pašviežinti, nes tiek, kai tokių tarpų žaidė aikštė šiandien minkšta, nu, tokie dalykai šiek tiek irgi takoja jaučiasi. Šiaip stebint pirmą ratą jūsų žaidimą ar antrą ratą, vis tiek ir rezultatai kaip diena ir naktis ir žaidimas, jaučiat, kur patys galbūt padarėt didžiausią pažangą, kur yra tos priežastys, ar tai yra to darbo pasekmės, ką dirbot? Aš taip sakyčiau, aišku, yra, mes pokyčių įnešėm, jie gal, sakykime, šiai dienai sėkmingi ir pavyksta ir mušti. Tačiau aš taip, nu, nesu tas žmogus, kuris, kai pralaimi viskas blogai, aš jau kitur sakiau, o kai laimi viskas gerai, tai ir ten buvo labai daug gero ir procesų ir gerų dalykų, daug rungtynių ir puikiai žaidėm, tiesiog nepavyko įmušti įvartį ir tada viskas atrodo, kad blogai, bet taip nebuvo. Tai kuo dabar sėkmingiau gal prie kažkur kitokių dalykų, pavyksta iki galo išpildyti momentus ir tom ir skiriasi, galbūt labiausiai, tai aišku, džiugu ir nori tą tęsti. Jaučiasi, kad komandoje ta galbūt tokia įtampėlė, kuri vienu metu slėgius pats po Panevėžio rungtynių sakė, kad labai reikėjo tos pergalės, kad dabar tai įtampėlė galbūt nuslūgusi po visų tų pergalių. Tai gal va, tuo metu va, tos įtampos ir baigėsi, sakykime, net kai išėjom į pertrauką tą rinktinių, tai jau tada jau ir prie Žalgirį pavyko laimėti, sakykime, išvykai toks, kur irgi išeinam su gera nuotaika, taip mini atostogauti, mini toliau dirbti, tai jau, sakykime, ta tokia įtampėlė gal anksčiau, bet kai žinom dabar situaciją, kad nuolat kiekvienos rungtynės yra lemiamos rinktaškus ir vytis, tai nu, ta įtampa jinai visą laiką bus sezono metu, bet tokį darbą priėmėm, tokį dirbom ir aš manau, kiekvienas to susigyvena ir žino, ko siekim. Situacija su traumom. Benas Anisas buvo pakeistas, kas jam nutiko ir kada galima laukti kitų, ar galbūt jau ant Europos turnyro, ar galbūt dar likusiem dviem turams sugrįš galbūt Kloniūnas? Tai yra žaidėjai, kurie grįžta, Kloniūnas dar šiek tiek vėliau. Anisas, aš nu, tikiuosi, nieko rimto nebus, buvo stiprus kontaktas ir sumušė, bet aš manau, kad viskas gerai bus kitose rungtynėse, o dar iš kitų žaidėjų yra, vis su kiekvienom rungtynėm, su kiekvieną savaitę turim vis grįžtančių žaidėjų, tai tas aišku smagu ir noras, kad neatsirastų daugiau, tai čia pati svarbiausia dalis mums.